Ką nors žinot, ką nors mokėt ir ką nors daryti yra 3 skirtingi dalykai. Kaip pavyzdžiui, žinot, kaip gyventi miške ir gyventi miške yra ne vienas ir tas pats. Daug įvairiausių visokių ten gurų ar kalbančių galvų, iš kurių galbūt ir mane galima palaikyti vieną iš jų. Skelbėsi dabar apie visokius tokius dalykus, kad jie žino tai, ko kiti nežino ar nesupranta. Tai vat šiandien apie tokį žinojimą. Galbūt kai kam pasirodys, kad aš jau kartuojas, bet žinojimas, mokėjimas, kaip jau sakiau prieš tai, ir realiai atlikimas ko nors yra 3 skirtingi dalykai. Tai vat, kai kas nors sako, aš žinau, kaip nepaklyst miške ten, žinau, kaip namą pastatyti, ar žinau, kaip ten kokius grybus kaip rinkti, grybaut, valgomus, nevalgomus skirtai. Neaišku, iš kur tos žinios taip vadinamas, kurios, aš sakau, informacija gauta, kurias daugelis vadina žinomis ir rėkauja. Aš žinau. Neaišku, iš kur gauta informacija, jeigu jinai nepatikrinta praktiškai, ar jinai atitinka realybę, ar atitinka aplinkybės faktinės, kurios atitinka realybę. Ar netitinka galų gale, veikia ar neveikia. Tai ir lieka tik tai informacija. Ir informacija virsta žiniomis ir galima sakyti, kad aš žinau tik tai tada, kada jūs patikrinate ir tikrai žinot. Veikia tai, ką jūs žinot, neveikia. Nedaug dievė, kad, sakykime, tie visi teoretikai, kurie rėkauja, kad aš ten žinau kaip kur ką, patardami kitiems, kurie lengvatikiai patikė ten tai žodžiais, bet ne viską iki galo supranta, to labiau galvoja, kad, tas jeigu pasakė, jisai žino, ne, bet jisai nebandęs praktiškai. Nukenčia, skaudžiai galvą, skaudžiai per galvą gauna, sakykime, šiškų tokių visokių. Tai vat, ne veltui ten dar tarybiniais laikais būdavo įgytos žinios, nesvarbu kokioj ten mokymo įstaigai, mokyklai ar univerė kokiam, pastiprinamos praktiniais darbais ar atliekama praktika, kad jūs pajustumėt skirtumą tarp teorijos ir realių praktinių dalykų, nes tada, kada jūs mokėtės kokį nors teoriją, kada jūs mokino, su dabartinė praktika, jau praėjus tam tikrą laiką, gali būti netitikimų, skirtumų, kaip sakant, teksi paimprovizuoti šiek tiek, sudėliuotos kubikus, kuriuos jūs mokino dėti eilės tvarka, šiek tiek pakaitaliuot, sakykime, kad jūs ten pasiektumėt rezultatą praktiškai. Tai vat, jeigu paprastų pavyzdžių, tai, sakant, jeigu kas dėsto, sako, aš ten žinau, kaip va čia prokliūtis, pranerti kokį ten 50 metrų tą baseiną, pranerti, sakykime. Tai sako, tai reikia ten išmokti kokį 20 sekundžių nekvepuot, reiškia, ten irti su kojom varyti. Bet to tai negana, visų pirma, reikia tokių besiklausančių, tokių instruktorių, reiškia, žinot, ar jis tikrai yra pabandęs tą, ar jis vapšė tą 20 sekundžių gali užlaikyti kvėpavimą, jau nekalbant apie tai, kad atlikti intensyvis judesius po vandeniu. Sakykime, jeigu vanduo gaus nors neskaidrus, kad jis susiorientuotų ar tą pačią kryptim, neria ar neatsimuši kokį akmeną ten, jeigu ne baseinė, sakykime, šiaip kažkur. Arba grybus, kai sako, čia grybai, visokie kažkokie, tarkim. Čia kažkokie. Aš, pavyzdžiui, nežinau jų pavadinimų. Įtariu, kad čia valgomi. Bet jeigu kas sako, aš žinau, jau skiriu ten grybų rūšius kokius nors valgomus, nevalgomus, nes aš ten knygą kažkokią paskaičiau. Pavyzdžiui, čia įtariu kozliekas, čia kažkoks. Ne? Aha, slidus toks kozliekiukas. Ten kažkokie, velniai žino kas. Ten. Tai knygą paskaičiau, bet nuėjęs į mišką iš knygos paveiksliukų ar nuotraukų, ar net internete prisižiūrėjęs, gali ir net pažinti, tarkim, kokios ten žalsvosios musmirės ar baltuosios musmirės, kokios nors pienikės ten baltagalvės ir paskui sulaukti rezultatų, kurių niekas nesitikėjo, sakykime. Tai kad klausydami bet kokių ten pasakotojų, kalbančių galvų, tikrai žinokit,
netikėkit žodžiu, bet žinokit, kad tas, kuris pasakojat, aš žinau, aš moku, kad jis tą, ką sako, ką žino ir moka, kad jis praktiškai tai praėjęs pats ir patikrinęs visus tuos dalykus, kaip tai veikia ar neveikia. Ir tada dalinasi su jumis savo individualia patirtimo, ten, ne ten, kažkokios, kaip aš sakau, nuo tvoros užrašo, kur užrašė, nuo dar kitos tvoros, kur BBŽ, kas ten užrašė. Tai vat lygiai taip pat, sakykim, ir prieš kokį 6-5 metų, kai tik pradėjau domėtis žmogaus temą, man irgi atrodė, kad aš čia jau taip nemažai žinau ir daugiau liktai nėra ką sužinoti, bet po visų tų praktinių dalykų, kuriuos man teko praeiti, kurie su manim nutiko, vienai par kitai buvo įvairių tokių rezultatų ir per galvą gavau, ir pasisekė, sakykim, ir kai kur negavau per galvą, pavyko išvengti gauti per galvą. Aiškiai, ir dalinuosi tais dalykais, kuriais praktiškai juos praėjau ir galiu pateikti rezultatą, bet tik tai tuo laikotarpiu, kada aš tą informaciją patikrinau praktiškai, sakykim, ten nuvykti kokį nors teismo posėdį, kur manęs vienu atveju ten net neįleidžia į vidų, užsirakina ten kažkokią sekretutką, kito atveju ten įsileidžia, bet paskelbė posėdį kokį nors uždarą, trečiu atveju, kad ir uždaras, bet kokį nors ten liudininko statusų pavyksta įsmukti ten, bet jeigu priesaikos neduodi, tai neleidžia net, grubiai tariant, pareikšti kokį nors ten liudijimų, ketvirtu atveju ten, sakykime, truputį paniekinamai kalba, penktu atveju į tą patį nuėjęs teismas jau skaitosi su tam tikrais statusais, jau atkreipė dėmesį į tai, ką sakau, tai vat visom tom žiniom, ne informacija, bet jau žiniom, kurias aš praktiškai patikrinau, aš ir dalinuosi su besidominčiais, tais, kurie nori žinot ir galimai galbūt ateity patys susidursiu tokiuose situacijose su panašiais veikėjais, su kuriais aš čia susiduriu, patirsi tuos pačius reiškinius, tais pačiais pavadinimis, bet tie reiškiniai gali būti biškiukai kitaip. Kaip sakant, vat yra vėjas, ne, šiandien vėjas, vat iš ten pučia, o rytoj vėjas jau pūs iš kitur. Ir jeigu jūs norit plaukti su kokiu laivu į aną pusę, tai jeigu vėjas iš anos pusės, tai turit žinot, kaip su tom būriam, sakykime, laviruot prieš tą vėją. Ne teoriškai, kad ten knygoje paskaityt, kad zigzagais ten, bet praktiškai turi būti pabandęs su maža kokia nors jachtą, kaip prieš tą vėją plaukiam. Jeigu pavėjų, tai pavėjų, žinai. Gal ir būrių nereikia, nuneš kur reikia. O dar visokios povandeninės srovės ir taip, turėkit omeny. Tai vat, apie skirtumus, apie žinojimą, apie riekaujančius, kad žinau, moku ir kai reikia, sakykime, padaryti ką nors, arba nutinka situacija, apie kurią mokina, ten instruktuoja, patys negali nieko parodyti, nežiūrint tai, kad bandoma parodyti ir gauna per galvą, bet absoliučiai nežino, nuo ko pradėti, tokie visokie instruktoriai susivelia ten. Žodžiu, žiūrėkit, ko klausotės, ką šneka ir žodžiu netikėkit, netgi mano žodžiu netikėkit, dėl to aš ir sakau, kas domitės, atvykit visada į gyvus susitikimus, kur aš jums pateiksiu įrodymus, įrodančius faktus ir patvirtinančius faktinės aplinkybės, kas, kur, kaip, ką, kur aš pats individualiai buvau gyvai, kur aš ten buvau, ką patyriau. Tik per gyvus susitikimus, įmanoma ant pirštuko parodyti. Visą kitą. O į tą kalbančią galvą, kurią čia matot, kas nenorit nekreipti dėmesio, tebūnie koks nors reklaminis skelbimas dėl būsimų gyvų susitikimų, apie kuriuos aš paskelbsiu atskirai. Sekit informaciją, kas domitės. O kas nesidomit, eikit grybauti.